Aš Mindaugas Medinavičius, dzūkas, nuo Merkio upės kranto, gimęs prie Nemuno Liškiavos miestelį, o dabar nevarytas atsiradau Mielagėnų parapijos iki Žiūrio kaime ir gyvenu su Aldona. Šitie Mielagėnų kryptis mane patraukė ir aš jau ateinančią žiemą švęsiu 50 metų arba auksinės vestuvės. Nežinojau, kiek jie turi žemės, nežinojau, ar prie jų sodybos didelis ežeras, nežinojau, ar ten gulbės peri savo lizde, bet pamačiau žmogų ir tas žmogus pasirodė taip ir neiškrito iš mano atminties ir neatleido, ko gero, nei vienos minutės, nei vienos savaitės. Tai buvo mano Aldona. Merkį. Mažos murmenėlis galėjai nepamatyti, aš vaikėzas trumpomis kelnaitėmis, pilnomis kišenėmis žalių žymių ankščių, valgiau žymius, o prie mūsų pasodintų bulvių ant tavo kranto buvo du beginkliai vokiečių kareiviai. Aš norėčiau dabar paskaityti eilėraštį. Takai užėlė sprogo sodai, širdy dar glūdė vis tyla. Ir vėl jurginai liepo žydį, čiurlena Merkio mylima vaga, akardeono balsas džiaugsmą lydi, bet džiaugtis tenka kai kada. Jis buvo mano brangus tėvas, žmogus, kaip ir visi darbštus, galbūt likimas pavydėtas, anksti nuvarė į kapus. Kaip galima džiaugtis ir puotauti, prisiminus jo didžias kančias, už kągi tarkit. Šito buvau beveik visą savo gyvenimą. Jei nevaidinau, tai dainavau, nedainavau, tai grojau. Kiek to čia yra, to meno tam mano įdėta, kiek, bet tiesiog tai man patiko, aš gyvenau šitoje, kaip ir dabar. Gyvensim iki galo.